Labas vakaras, sveiki sulaukę dar vienų TTT kazino Lietuvos krepšinio lygos rungtynių. Šiandien galima sakyti šventė atkeliauja į Pasvalį. Pasvalio pieno žvaigždė žais su Kauno Žalgirio ekipa. Tikrai krepšį dabar Edgaras Ulanovas, kaip jis ir mėgsta žaisti, buvo labiau, kad prieš jį Derikas Lau. O čia perdavimas tas Beržininkantis, kalbėjo, kad na, tokia tikrai yra neparanki pieno žvaigždžių komanda. Mėgstantis Jankūnas. Šiame sezone atsiskleidė ir Gatonovas, ir Osvaldas Olisevičius. Stepanas Petrauskas, jo labiau Derikas Lau ir Justas Damulis. Greita, viena žvaigždžių ataka, Stepanas Petrauskas. Sekundės iki atakai skirta laiko pabaigos. Damulio metimas labai sudėtingas ir pakovoja kamuolį. Viena žvaigždžių ekipa, bet jį perima Lukas Lekavičius ir pelno du taškus kažkur. Kevinas Pangosas, vat štai tokiu stiliu, vietašku. Lukas Lekavičius. Ir po to greitas pieno žvaigždžių atsakymas. Justas Damulis būtų šlūksta ir po to jau kamuolys Stepono Petrausko rankose. Ir Stepanas Petrauskas štai taip. Žiūri po to klausimai į rungtynių arbitrus. Pražangos čia nefiksuoja jie, o Vilnius kova dėl kamuolio ir kamuolį atkovoja Andrejus Agapanovas, bet čia pat rungtynės. Dar kartą Justas Damulis ir dar vien. Gydinis Dimša. Po to ir Andrejus Agafonovas, du taškai sugražas, keičiasi dabar ginamaisiais. Ir štai 9 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Perdavimas po krepšiu. Artūras Milaknis, 10 sekundžių iki atakai skirto laiko pabaigos. Steponui Babrauskui. Babrauską prižiūri, dabar labai gerai prižiūri. Pangosas gražina kamuolį Augusto Limai. Pangosas pats kamuolį priima, tikrai. Filipetų Dainius Adomaičio pozicija. Gražinamas kamuolys į žaidimą, tolimas šūvis. Galima pasveikinti su dvikova pieno žvaigždės. Sveikinimai su pergale Žalgirio komandai. Ačiū visiems, kad stebėjote šios rungtynės. Gero visiems vakaro ir iki.